O mes juos tai yra festivalis, kuris tik kviečia žmonės, kurie buvo išvykę netgi į tolimąjį arba artimąjį užsienį. Ir viešnia iš Londono atvyko į šio vakaro Laumės juostos finalinį koncertą. Tai Simona Jančaitytė, kuri kartu su Donalda Meželyte padainuos, na, legendinę dainą, kurios turbūt visi paprašysim taip pat pritarti, Miškų dukra. Donalda ir Simona, dvi miškų dukros. Ты как и жерешь жарить.